Taigi, Juozai, tu pasiruošęs, Emilis pasiruošęs laikmatį, o aš pasiruošus būtent tą klausimėlį, tuos tris dalykus, kuriuos tau reikės išvardinti. Taigi, dėmesio, trys mėgstamiausi Juozo žodžiai. Orevurar, happy ir wow. O, išklausyk, labai laiku. Orevurar, happy ir wow. Visi lietuviški, kaip gerai. Taip, visi to, ko reikia. Super. Toliau, trys dalykai, kuriuos privalu išmesti be gailesčio. Negalės pasakyti taip staigiai. Aš turiu išmesti be gailesčio. Tau visko gaila, ne? Man irgi taip, žinai, negaliu pasižiūriu. Aš negaliu, aš geriau atiduosiu kam nors. Va, Man gaila, aš nieko neišmetu niekada. Va, aš ir pliuškinas, man gaila ir aš surandu žmogų kamtinį ir oi, kaip ačiū tau. Va, man tas, tada aš kaupiu viską, visko pridėta. Aš irgi kaupiu. Oi, nu žodžiu, Emilio. Nu, netiko šitas, šitą temą mums netiko. Netiko, gerai, ne, imam kitą. Toliau. Gerai. Trys žalingi įpročiai. Rūkyti, gerti, nemiegoti. Bet aš girdėjau, kad tu gyvenime nevartoji nieko stipriau negu kad gira. Aš kažkaip, nu žinokit, aš girtėju nuo draugų girtumo. Tai žodžiu, ne, aš aišku galiu išgerti ir aš labai norėčiau išgerti. Norėčiau, kaip būna žmonės prisigeria ir neatsimena, bet aš pavyzdžiui, tokio jausmo niekada neturėjau. Aš norėčiau gal pasivaliuoti net. Nu, neišeina man. Aš vos spėjau dabėgti iki tualeto ir tada man prasideda savęs prakeiksmas amžinas. Aš išraučiau, išmūčičiau, išbučiuočiau tą tualetą, nes man reikia visą naktį prie jo prabūti. Nu, negaliu gert, norėčiau, negaliu. Va, prašau. Tai ką mes turime ambasadorių į sveikatos ministeriją tave nukreipsim. Taip, bet aš rūkau, kiek nori. Va, giriasi jisai. Nu gerai, taip, toliau žiūrim. Toliau. Juozai, trys didžiausi gyvenimo malonumai. Atostogos, valgymas ir miegas. O, pritarčiau visiems trims. Nuostabu. Juozai, trys gražiausios kūno vietos. Taip, kojos, akis ir plaukai. Gerai. Toliau, trys gražiausi lietuviški keiksmažodžiai. Još, tai klioš. Viskas baigės, ar ne? Dar užtenka, jis nuostabus buvo. Čia tu pat sukūrė, ar ne? Nu, dizaineriškas apie lietuviškai žydiškas klioš. Bet aš tai pavartojamas. Aišku. Nu, liuks. Nu, tai vietoj jo pšichmat. Kas yra tikrai nelietuviškai. Tikrai ne, fui, tiesa. Ne. O čia još tik lioš. Visai nieko, visai sakyčiau teiktinas. Mes persiusim komisijai. Valstybinė lietuvių kalbos komisijai. Žaidžiam toliau. Taip, trys taip reikalingiausios programėlės tavo telefone. Oi, Instagramas, Facebookas ir kas dar? Nežinau, Mapsas koks nors. Naujausios žinios iš Instagramo laikų neberodo. Ta prasme. Čia visi Instagrameriai ten, kur nu, būdavo įkeli nuotrauką taip ir matai ir laukia, kiek ten tūkstančių taip tave palaikins. Taip. Tai neberodo viskas. Čia kaip naujausios žinios. Fantastika. Fantastika? Taip, visi bus tada lygus. Visi lygus, taip. O tai, na, palaukite, aš kadangi čia nebėra kaip varžytis dabar Instagrame. Tai žodžiu, aš kai, matot, nesu Instagrame, ne, aš nelabai bet vis tiek suprantu. Atsiras kažkoks momentas, kažką kaip ten, kas ten bus dėl ko svarbesnė, žinai. Dabar įsivaizduoju. Taigi, žinai, žmogus, kuris turi 10 milijonų sekėjų, taigi negali lyginti su tuo, pas kurį ten 30 tūkstančių arba ten 50 žmonių. Žodžiu, nuo šiandien ar nuo vakar, kada čia žodžiu, prasideda žmonių lygus ir Instagramų lygybė. Nuostabu. Aš tai kadangi sakau be Instagramų, bet vis tiek aš labai laikinu ir mėgstu, kur man Emilis parodo Juozo reportažus, kuris kuria. Taip, aš visus ištransliuoju. Taip, viską matau. Kartais būna, žinokit, atleiskit, nelabai įdomu, bet dėl to judesio, kaip sakant, palaikyti kompaniją, tai darau ir darau. Va, ką tik dabar važiuojant padariau reportažą. Rimtai, o ką sakėjai? Nu, pamačiau plakatą gatvę ir kaip tik sustojom prie perijos ir sakau, o, kaip malūnų. Nu, tai nuostabu, reiks man pažiūrėti, Emili, tu man parodysi. Juoksimės. Gerai. Nu, grįžkime prie mūsų žaidimuko. Oi, dar vienas kitas klausimėlis. Reikia greitai sugalvoti. Viskas bus gerai. Juozai, trys gražiausi vyriški vardai. Juozas, Jonas ir Vytautas.
Va, kaip gražiai, prašau. Fantastika, nuostabu. Fantastika. Čia aš kad greičiau atsakyti, tikrai ne apie grožį galvojau. Dieve, mano prisipažįstu iš karto. Bet vis tiek pat, žinai, čia žinok, viskas iš pasąmonės ateina. Viskas neveltui. Vat nepaminėjai vardo labai populiaraus dabar Gitanas. A kažkodėl reiškia? Vat, gražus, išskirtinis vardas. Va, tai nežinau, tie visi, žinokit, gitanai bijo manęs ir visokie kultūros ministrai, šau neateina, tai žinai, visi užimti labai, visi rimtai. Užimti taip. O ko tavęs bijot? A nežinau, žinok, kad nepasakyčiau, kaip apsirengęs. Tai tu kažkaip prisilaikyt. Arba stilistus galiu iš ko neveikti. Tai visi nusprendžia taip, kad geriau gal pasi ir neiti. Nu nieko, atvažiuoja Latvijos prezidentas užtat pas. Atvažiuoja tavo nuolatiniai draugai, taip, ne? Taip. Gerai, nu Juozai, paskutinis klausimukas ir tada mes truputėlį pagrosim muzikos ir galėsim apšnekėti, kas tenas važiuoja. Eisim pašokti dabar, duokit šokio muzikos. Gerai, mums kaip sakai, kolivutė. Iš ryto turim vietoj mankštos, livutė, davai einam prie sienos. Gerai, paskutinis klausimas ir einam prie sienos, Juozas man liepė eiti. Juozai, trys dalykai, taip, kuriuos reikėjo išsprogdinti su ta 100 kilogramų ar tonų bomba, kurią rado prie panoramos vakar. Taip, dvi veidystę lietuvių, tinginumą ir pavydą. Jihu! Labai gerai pritarčiau. Įsivaizduoji, 100 kilogramų būtų ten į naudą, taip sakant. Absoliučiai. Taip. Taip. Mėly bičiuliai, mes dabar su Juozu einam pašaukt, o po to grįšim labai, labai, labai netrukus. Jėzus, mesk tą mėgstinį, einam greičiau, klumpa koji, kokie kai duosim. Radio Centras.